Sveiki, mėly Delfi televizijos žiūrovai, su jumis sveikatos receptas ir aš, Fausta Marija Leščiauskaitė. Bent jau mano paauglystėje vaikinai ir merginos buvo mokomi, liaudiškai tariant, nepasidaryti vaikų, o ne neužsikrėsti lytiškai plintančiomis ligomis. Apie tokias ligas šiandien kalbame su gydytoja akušere ginekologe Greta Balčiūnė. Sveiki, Greta. Labadiena. Ar teisingas požiūris, kad lytiškai plintančios ligos yra tarsi palaido gyvenimo, kažko tokio nedoro, negražaus išdava? Ar vis dėlto jos gali pasitaikyti visiems? Aš tikriausiai apskritai esu iš tų žmonių, kur tą terminą iš vis išgyvendinčiau, iš mūsų vartojimų terminų, dėl to viso laisvo gyvenimo ir taip toliau, nes dažniausiai sakau, tai žmogus pasirinktas tas gyvenimo būdas yra jam tinkamas ir jam, nu, taip kaip jis nori jį gyventi, tai mes neturim teisės apskritai sakyti laisvo ar nelaisvo, ar užimtas, ar suvaržytas, žodžiu, čia yra žmogus pasirinkimas, tai gal iš vis net nevartočiau šito termino. Bet jeigu taip, grįžtant prie jūsų to klausimo, kad apie lytiškai plintančias ligas ir galbūt didesnį partnerių kiekį, gal taip apie suformuluojant šitą klausimą, tai visiškai ne. Lytiškai plintančių ligų galima turėti ir turint tik vieną partnerį. Realiai ir nuo vieno partnerio galima užsikrėsti ir nebūtinai reikia turėti jų daug. Aišku, tas dalykas yra, kad turint kuo daugiau partnerių, didėja tikimybė, ta rizika, kad galima užsikrėsti lytiškai plintančiomis ligomis, bet kaip ir minėjau, nuo pat pradžių, kad lygiai taip pat ir turint pirmą partnerį, galima ligomis lytiškai plintančiomis užsikrėsti. Ar dažnai kaip gydytojas sulaukiat pacienčių, kuriom diagnozuojat lytiškai plintančias ligas, ir jeigu taip, tai kokios tas ligos dažniausiai pasitaiko? Labai dažnai, iš tikro, tai yra mano kasdienybė, kad vienokia ar kitokia liga tenka diagnozuoti, tai nėra retas dalykas. Ir labai iš tikro įdomus faktas yra tai, kad dažnai mes, kai kalbame apie lytiškai plintančias ligas, mes ne visas jas įsivaizduojam. Tai tarkim, pati dažniausia lytiškai plintanti liga yra žmogus papilomos virusas. Dažniausiai žmonės to nesieja su lytiškai plintančiam ligom, kažkaip tai palieka kakleliui, o lytiškai plintančias ligos tai jau ten chlamidiozė, gonorėja ir taip toliau. Bet iš tikro, būtent žmogus papilomos virusas irgi lygiai taip pat plinta lytiniu keliu ir šitą virusą mes turim juk net kelių šimtų tipų. Ir realiai per gyvenimą tai apie 90% lytiškai aktyvių žmonių bent vieną kažkokį šitą virusą turi. Jeigu kalbant apie kitas lytiškai plintančias ligas, tai viena iš dažniausių dar nustatomų, tai būtent yra ureoplazma, mes jas turim kelių rūšių, tai irgi tų statistika yra labai plati, kad net iki 80% žmonių lytiškai aktyvių šitą ligą bent kartą gyvenime gali turėti. Tai va, tai yra tikrai dažnas dalykas, jeigu mes kalbame bendrai apie visus lytiškai aktyvius žmonės ir šnekame apie 80-90%, tai yra labai labai daug. Aš klausiu, nes labai retas žmogus, kada pasisako, va, aš turiu chlamidijų. Mes paprastai tokius dalykus, natūralu, kad ir nešnekam, bet įprasčiau yra slėpti. Nesakyti, ir susidaro toks įspūdis tikriausiai, kad niekas neserga, tik tais panaudosiu vis dėlto tą terminą, kurio sakėt nenaudot, palaido elgesio moteris arba vyrai, bet apie moteris taip dažniau yra šnekama tiesiog. Arba, na, vis tiek tada atrodo, kad su tuo žmogum kažkas yra negerai, nes tiesiog atrodo, kad niekas neserga, niekas nešneka. Pasirodo, tai yra pakankamai dažnas dalykas. Jo, tai yra dažnas, bet aš manau, kad čia nebūtent tų ligų nediskriminuojant, šiaip žmonės yra nelinkę sakyti, žinot, aš turiu šlapimo takų uždegimą, ne? Aš ten turiu dar ko endometriozę. Aš dažniausiai žmonės nešneka, jie turi tą ligą, ją išsigydo ir ją palieka tam gydytojo kabinete ir svarbu, kad praeiti tiesiog. Tai galbūt žmonės nėra apskritai linkę kalbėti apie savo sveikatos problemą. Kita vertus, aš manau, kad virtuvėlėje per pietus ateis, aš greičiau išgirščiau apie endometriozę negu apie chlamidijas. Tai toks yra ta šleifas kažkoks. Tai ar jūs savo pacienčių tarpę nepastebėjot, kad jom nemalonu, gėda, ar vis dėlto tai jau yra praeitų laikų dalykas ir dabar laisviau mes žiūrim? Aišku, pastebėt aš pastebėt, dažnai ir tu klausimų, tokių išgirstu, bet aš netgi bendraujant gydytojo kabinete, aš stengiuos palaikyti tokią atmosferą, kad man nesvarbu chlamidiozė ar tai endometriozė atėjo, kad aš neturiu kaip žmogus jokios teisės žmogui duoti bent jau kažkokio net ir mažo supratimo, kad aš galiu įsmerkti, kad aš dažniausiai neturiu tokių minčių, tai
kažkaip tai stengiuosi savo kamintai išgyvendinti tą gėdos jausmą ir leistis pacientėm pasijausti laisvai ir pasisakyti man, nes man tai yra labai svarbu, iš tikrųjų, kad jos tą pasakytų. Tai kalbant apie sveikatosios problemas esamų momentų ir ateityje, man labai svarbu tai žinoti. Aš stengiuosi, kad jos nejaustų apskritai jokios gėdos ir bent jau gydytojai tikrai pasakytų apie šitas ligas. Ar verta jūsų manimu prieš pradedant naujus lytinius santykius, na, jeigu tu gali tai numatyti, paprašyti partnerio ir pačiam išsitirti dėl lytiškai plintančių ligų? Jeigu taip, kokius tyrimus reiktų atlikti? Ar jie skausmingi? Ar jie tokie patys vyrui ir moteriai? Ar jie greitai padaromi? Kokia visa ta pati specifika tyrimų? Iš tikrųjų, tai labai labai rekomenduočiau, nes Lietuvoje tai nėra populiaru. Kažkodėl tai partneriai keičiasi, bet šitų tyrimų niekas neatlieka, kažkaip jos labai ignoruoja. Tuo tarpu vakarų šalyse, net jeigu mes žiūrėtume pasaulinės visokias gairias, būtent vakarų šalių, tai visur yra ta rekomendacija, kad moterim net iki 25 metų kasmet rekomenduojama atlikti tos tyrimus, net ir nesikinčiant partneriui, bet kaip dažnai tu negali, tu už save garantuoji, tu už kitą negali garantuoti. Tai realiai moterim iki 25 metų netgi yra įtraukta rekomendacijas kas metus atlikti tyrimus, ne dėl visų lytiškai plintančių ligų, bet būtent dėl tų, kurios turi daugiausiai galimų komplikacijų ateityje, jeigu jų negydysim, tai tarkim chlamidiozė, gonorėja, trichomonozė, tai va, dėl šitų ligų rekomenduojama. Vyresnėme amžiuje, 25 keistis kamama, kas sakė, vyresnėme amžiuje, tai bet, nu, ta tokia riba brėžiant iki 25, tai visur rekomendacijos yra, kad keičiantis partneriui, arba turint ne vieną partnerį, kad ta dažniau tikrintis, kad irgi yra ta tokia riziko, didėja rizika užsikrėsti būtent tomis lygomis, tai rekomenduojama. Šiaip norėčiau tą rekomendaciją perkelti ir pas mus į Lietuvą, kad irgi būtų tai žinoma ir moteris nebijotų ateiti pasitikrinti ir nebūtinai turi sakyti, dėl ko tikrinasi, kad keičiasi partneris ar dar kažkas, tiesiog profilaktiškai, tai jau noriu išsitirti dėl lytiškai plintančių ligų, tai tikrai labai rekomenduotina. Tai va, tu norėčiau šitą rekomendaciją tikrai perkelti Lietuvą. Dabar klausiu dar apie tyrimų paėmimą tiek vyram, tiek moterim. Šitie tyrimai yra paimami labai lengvai ir labai greitai, iš tikro. Moterim tiksliausiai tyrimai yra, kai imam tiesiog iš gimdos kaklelio, toks yra PGR terpė, būtent plonas šepetėlis, labai panašiai atrodo, kaip gimdos kaklelio tyrimo paėmimas, netgi mažiau skausminga, nes nereikia ten nieko sukti aplink kaklelį, kaip būtent su būtent to kitu šepetėliu. Tai tyrimą paimti užtrunka vos kelias sekundės, tyrimas atliekamas ilgiau laboratorijoje, gali užtrukti iki savaitės laiko atlikimas, bet paėmimas tikrai labai neskausmingas. Vyram kiek yra paprasčiau, galima imti iš šlaplės, bet pakankamai tikslus tyrimai ir imant būtent tiesiog iš šlapimo, tai, bet čia labai noriu akcentuoti būtent vyrams, kad čia skiriasi tyrimo paėmimo šlapimo nuo paprasto bendro šlapimo tyrimo, nes dažniausiai mes girdim, kai nueini pas šeimos gydytoją, vidurinę porciją, ryte, kad pradžiai pasišlapinti tualetą, paskui indelį ir vėl į tualetą. Tai ta vidurinė porcija akcentuoja. Tai va, būtent imant tyrimą dėl lytiškai plintančių ligų, labai labai svarbu, kad didžiausia koncentracija bakterijų vis tiek būna tam pradiniai šlapimo porcijoj. Ir geriausia, kai būna po ilgo nesišlapinimo, pavyzdžiui, po nakties iš karto daro į indelį, o ne į tualetą, kad pradinė porcija yra ta tiksliausia. Tai jeigu vat, vyras nori išsitirti dėl lytiškai plintančių ligų ir daro tai iš šlapimo, tai svarbu taisyklingai jį paimti. Tai ištyrimo ta technika nesiskiria, užtrunka ir iki savaitės, tai dėl paėmimo pergyventi tikrai nereikėtų. Labai neskausminga. Jeigu kalbėtumėme apie lytiškai plintančių ligų simptomatiką, ar būna, kad tos ligos maskuojasi kažkokiais simptomais primenančiais kitas ligas, ten šlapimo, takų uždegimu, gal pilvo skausmais kažkokiais, kur, na, pirma mintis gal nebūtų apie lytiškai plintančias ligas. Vis dėlto pasirodo, kad jie tokią simptomatiką gali turėti, ar būna taip? Būna, iš tikro, bet dažniausiai sektos ligos sukasi kažkur irgi apie lytinius organus, kad tarkim, tai gali būti gausiai išskirų, kas gali būdinga būti kaip pienligė, tai makšės kandidozė, bakterinė vaginozė, nebūtiškai lytiškai plintančiai ligai, tai jie turi gausiau išskirų, tai kvapo pasikeitimas, išskirų spalvos pasikeitimas, kad dažnai nepaėmus tyrimo, kartais ne visada atskirsi vien per apžiūrą, kad būtent tai yra lytiškai plintanti liga, kad tai gali maskuoti su kitais makšties uždegimais. Pas vyrus taip pat išskiriu tas buvimas.
šlapinimas sutrikimai, taip, kai kurios lytiškai plintančios lygos gali sukelti dažniau besikartojančius šlapimo to, būtent tos takų uždegimus, cistitus. Gali atsirasti mūdimas pilvo pačioje. Tai dažniausiai nebus aštrus skausmas, bet dažniausiai tai bus kažkoks maudžiančio pobūdžio skausmas. Tai gali būti, kad kartais tenka paieškoti, bet... Dažnai vis tiek, jeigu iš vis yra simptomatika, nes šitos lygos dažnai neturi jokios simptomatikos, tai gali būti, kad tų simptomų iš vis nėra. Bet jeigu tie simptomai yra, tai dažniausiai vien atėjus, tai ne iš karto gali pasakyti, kad tikrai bus lytiškai plintanti lyga, kad gali tekti padiferencijuoti su kitom lygom. Kaip gydomas lytiškai plintančias lygas? Aš suprantu, kad visos tikriausiai skirtingai gali būti, bet jeigu galima kelis pavyzdžius pateikit, kaip šita, o kaip kita lyga gydoma. Kas labai įdomu, jeigu mes iš tikro ten vat, kalbam apie tas tokias dažniausiai pasitaikančias, lytiškai plintančias ligas, tai tos, kaip mes šnekėm, chlamidiozė, trichomonozė, gonorėja ten ir taip toliau šitas ligas, tai jos gydomos vienodai. Visas tas pagrindinės ligas gydomos vienodai, jos gydomos antibiotikas, tai būna dažniausiai doksiciklinas arba azitromicinas, gydymo trukmė priklauso nuo pasirinkto antibiotiko, ten ar savaitė laiko, ar tai trys dienos gydymo, tai pagrindė taip gydomas. Kas labai skiriasi gydymui, tarkim, jeigu mes taip išsiplenčiant tą terminologiją, kaip aš nekėjau, kad virusai irgi sukelia, tai, pavyzdžiui, herpes virusas, tai jau yra, jei antibiotikai neveiks, nes herpes virusas yra virusinė liga, antibiotikai veikia tik bakterijas, tai čia jau reikės valacikloviro, acikloviro tokių vaistų, živ infekcija, jinai už vis kitą gydymą didžiulį turi savo tą, žmogus papilomos virusas, tai neturi jokių vaistų šiai dienai, jokių, niekaip negydomas, tikimasi, kad imunitetas pats natūraliai jį sunaikins. Ar gydymas skiriasi pradėjus gydyti anksčiau ir vėliau, na, jeigu liga diagnozuojama ankstyvoje stadijoje, jeigu iš vis būna tos stadijos, jeigu būna užleidimas ligos? Čia labiau turbūt tas gydymo skirtumas, kai, jeigu kalbėtume apie tokias rimtesnės ligas kaip sifilis, živ infekcija, apie šitas, bet jeigu mes grįžtam prie tų, kur dažniausiai visuomeniai pasitaikančių tų chlamidijų ir gonorėjų, trichomonozių, ureoplazmų, mikoplazmų, tų va, šito varianto, tai gydymo trukmė nesikeičia. Galbūt vienas turbūt momentas, kas, ką labai norėčiau pabrėžti iš va, to gydymo išskirtinumo, tikriausiai ureoplazma, va, ta bakterija, kurią minėjau, kad labiausiai paplitusi, kad net iki 80% žmonių gali turėti, tai šitą bakteriją dažniausiai sunkiausiai išgydyti, nes jis yra labai paplitusi, dažnai būna netgi ir atspari antibiotikam ir būna, kad nepavyksta iš pirmo kurso. Būna, kad išgydai tu ją, ateina pasidaryti tyrimus ir dar visi jinai yra. Tada skiri antrą antibiotikų kursą, kartais trečią antibiotikų kursą. Bet čia būtent susijęs su to bakterijos didžiuliu paplitimu, kad dažnai yra gydoma, dažnai gali tapti atspari įvairiems vaistams. Ir labai svarbu, ar gydosi partneris. Dažnai būna, kad partneris ignoruoja tą dalyką, bet čia labai svarbu, kad kartu gydosi partneris, nes kitaip gydymas yra beprasmis. Nes jeigu išsigydo moteris arba vyras, o partneris kitas nesigydo, tai pradėjus vėl lytinius santykius ir nesisaugant, nu, natūralu, kad vėl užsikrės iš naujo. Tai vat tas labai momentas svarbus. Ar išgydžius lytiškai plintančią ligą, tai čia jau ir dedam tašką, ar vis dėlto jos gali palikti savo kažkokių tai pėdsakų? Dažniausiai dedam tašką iš tikro, bet yra tas toks kelios lygos, iš šitų turbūt dėl kurių vat, ir rekomenduoja vakarų šalis tikrintis moteris kas metus, nepaisant, kad ir nėra simptomų, tai būtent vat, chlamidijos, gonorėja, trichomonozės, kad jos, jeigu neturėjo, tarkim, jokių simptomų, jos nebuvo gydytos, tai jos gali sukelti tam tikras problemas, tai vat, po jų gali likti šleifas net ir išgydžius. Tai yra dažniausiai dubens uždegiminė liga, būtent kiaušintakių uždegimas, kiaušintakių nepraeinamumas, kas jau toliau seka į nevaisingumą. Tai vat, būtent šios trys lygos labiausiai yra susijusios su nevaisingumu ir neturėsi išgydžius, jeigu jau ilgą laiką jos buvo negydytos ir jau sukėlė vat, kažkokias šitas komplikacijos, tai šitas komplikacijos gali likti neturėsi išgydžius. Ir kitos lytiškai plintančios lygos, tai jeigu jos yra negydomas, tarkim, kokia ureoplazma, kurią mes dažnai būna, kad leidžiam žmogui pasirinkti gydyti, negydyti, kadangi jinai dažnai būna besimptome, bet jinai gali būti, tarkim, susijusi su dažniausiai šlapimo takų uždegimu, su persėdimu, priešlaikiniu gimdymu, su visokiais tokiais įvairiais dalykais. Tai jeigu negydomas, tai taip, dažnai turi tam tikrų pasiekmių. Jeigu išgydoma ir dar nespėjo sukelti komplikacijų, tai tikriausiai bus čia taškas. Ar užsikrėsti tokiam lygom galima tik tais vaginaliniu būdu, ar vis dėlto galima ir analiniu, oraliniu ir gal netgi neužsiimant seksu?
Galima įvairiais būdais, tiek oraliniu, tiek analiniu, tiek vaginaliniu, visais, įmanom, visais šiais būdais lyčiai plintančios lygos gali plisti. Tai čia tai faktas yra. Dabar kalbant apie tos nelytinius santykius, jokio lytinių santykių formą, tai aš dažnai, kaip suprantu, žmonės norėtų, tarkim, išgirsti tą, kad užsikrėčiau chlamidiozę baseinę arba atsisėdus ant suoliuko. Šiaip iš esmės šitos lygos taip dažniausiai neplinta. Joms reikia to lytinio tokio artimo kontakto, lytinių santykių šitom lygom. Bet yra keltas tų lygų virusinių, kurios gali plisti per ne tai, kad lytinį santykių, bet per labai artimo kontaktą. Užtenka glamonių, bučinių, kad nebūtinai tai turi būti kažkuris iš tai formų lytinių tų santykių. Tai va, tai herpes virusam, žmogus papilomos virusai labai užtenka artimo oda-oda kontakto, ir glamonių, nebūtinai lytinio santykio, tai tas taip. Kai kurios va, tos jau labai rimtos tos lygos, kaip va, tai hepatitai B, paskui živ virusai, tai jie plinta ne tik per lytinius santykius, gali plisti ir va, per kraują, kai naudojasi kokius narkotikais, bendrai švirkštais, kraujo perpilimo procedūros, ten, kur yra sąlytis su krauju. Tai va, tos lygos gali irgi taip va, plisti. Bet jeigu taip va, visakau siaurinant ir vėl grįžtant prie tų tradicinių chlamidijų, trichomonų, mikoplazmų ir reoplazmų, tai joms nu, visgi reikia to lytinio kontakto. Ar vis dėlto vienas sekso būdas yra labiau imlus užsikrėtimui negu kitas? Aš turiu galvoj, ar oraliniu būdu na, galbūt galima, na, yra didesni šansai kažkuo užsikrėsti, analiniu kiti šansai kažkuo užsikrėsti. Ar vis dėlto visos ligos vienodai plinta visai šitais būdais? Čia iš tikrųjų sunku net pasakyti, kaip kokiu būdu lengviau jos plinta įvairiai. Galbūt galima rasti straipsnių, kad vaginaliniu būdu tas plitimas yra lengvesnis. Dėl tų skysčių sąlyčio, tiesiog makšties išskirų su būtent vyro lytinių organų tom išskiriams plinta lengviau, bet negaliu pasakyti, kokiu būdu tikrai plinta jos lengviau. Aišku, dar plius, tarkim, turint analinius, tarkim, lytinius santykius, tai dar plius šalia tų lytiškai plintančių lygų, tai plinta ir, tarkim, žarnyno bakterijos gali plisti ir sukelti tam tikrų uždegimų. Tai vat, bet vėl grįžtant prie tų mūsų aptariamų pagrindinių tų temų, tai jos paprastai panašiai labai. Panašiai. Ar visada apsauga prezervatyvas? Tikrai ne. Prezervatyvas, kaip sakau, jisai nėra 100% apsauga. Taip, jį naudoti labai yra gerai, nes jisai nuo tų pagrindinių lygų apie 20% iš tikro apsaugo. Nuo tų lytiškai plintančių lygų virusinių, kur mes šnekėjom reikalingas oda-oda kontaktas, tai čia prezervatyvė apsaugo mažiau, nes, ne, nu, nes jisai nedengia viso, jisai gaktos odos nedengia ir va, virusinės lygos, jos gali plisti visiškai ir su prezervatyvais, visiškai laimingai ir sėkmingai plisti, bet prezervatyvai 90% tikrai apsaugo, nu, tai ne 100% apsauga visgi jų yra. Kaip jūs dar patartumėt saugotis, ar čia vis dėlto ta liūdna naujiena, kad ne tik tais išsitirti ir viskas, ar dar yra papildomų būdų kažkaip, gal net nebūtinai, kad neužsikrėstum, na, kad tos lygos nebūtų tokios sunkios ir baisios. Aš turiu tokius vat, keletą galbūt patarimų šito klausimu, tai vienas, aišku, būtų lytinių partnerių tas skaičius ir vienu metu tas lytinių partnerių tas kiekis minimalizavimas, šitas dalykas aišku. Paskui labai svarbi rekomendacija dėl pačių prezervatyvų naudojimo, nes dažnai žmonės jos naudoja neteisingai, jos naudoja tik kažkur ties vidurio santykių. Tai jau realiai ta pati pradžia, na, jau būna sėkmingai leidžiama lytiškai plintančiam lygom plisti. Tai jeigu siekiant apsisaugoti, reikėtų teisingai naudoti nuo pat lytinio akto pradžios iki pabaigos, ne nuo vidurio ar dar kažkaip visai tik ties pabaiga. Kitas dalykas dabar iš tikrųjų yra daug tų įvairiausių dalykų. Net ir yra, tarkim, oraliniam lytiniam santykiam yra tos specialios plėvelės apsaugai, taip jos ir vadinasi kažkaip oralinio lytinio akto apsauginė plėvelė, gal taip lietuviškai išvertusi, tai nes ją irgi yra galima įsigyti. Kitas dalykas, apie ką mes pradžioje išnekėjom, profilaktinis tikrinimas kartą per metus, labai sėkmingai padėtų apsisaugoti bent jau nuo komplikacijų, nes kadangi tos lygos gali būti visiškai besimptomės, tai bent jau pavyktų aptikti laiku išgydyti, kad pasiekmių nebūtų.
Kitas dalykas, mes dar kalbant apie virusinės ligas, mes labai sėkmingai turim kai kurios tai skiepus, tarkim, visgi žmogus papilomos virusas ir hepatitas B priskiriami lytiškai plintančiams ligoms ir nuo jų mes turim skiepus. Tai irgi labai rekomenduoju ypatingai jaunos žmonės skiepytis, nes tai tikrai padeda sumažinti bent jau kai kurių virusų plitimą. Su tais skiepais irgi labai daug, nežinau ar mitų, bet bent jau informacijos, kuri prieštarauja viena kitai. Pavyzdžiui, kad skiepytis patartina tik tais merginoms, kurios neturėjo lytinių santykių, niekada ar iš tikrųjų taip yra, ar vis dėlto yra kiek kitaip. Čia tai tikrai mitas. Skiepytis tikrai galima ne tik neturėsim lytinių santykių, ir tai skiepiam iki 45 metų pagrindė, bet tas 45 metų riba irgi tai yra dėl to, kad mes turim mokslinius tyrimus iki maždaug tokio amžiaus, tai vat tiesiog patys skiepų aprašymą įeina, kad skiepimas iki 45 metų. Bet šiaip tikrai galima skiepyti žmonėm ir turėjusiam lytinių santykių, ir neturėsim. Taip, aš sutinku su to, kad pats efektas skiepos yra pats efektyviausias tada, kai dar neturėjo lytinių santykių, kad maksimaliai jis apsaugo, bent jau sumažina tą riziką užsikrėsti virusu, nes dar kaip ir nebūna to kontakto, nebūna to viruso ir visa kita. Kai jau prasideda lytiniai santykiai, tai jau kažkokį viruso tipo jau gali turėti ir būtent skiepas jau konkrečiai nuo to viruso jau nebeapsaugos. Bet į skiepą eina tik ne vienas virusas. Tarkime, mes dabar Lietuvoje turim visam pasaulyje tą geriausią Gardasil 9 vakciną, būtent nuo žmogus papilomos viruso, į kurios sudėti eina net 9 viruso tipai, tai žmogus aš neturi visų 9. Tai tas skiepas vis tiek apsaugo nuo kitų tipų. Kitas dalykas, mūsų imunitetas turi galimybė tą virusą sunaikinti natūraliai. Yra jaunas organizmas, geras imunitetas, tai žmogus papilomos virusas natūraliai per laiką gali būti sunaikintas. Ir pasiskiepius, natūraliai mes apsisaugom nuo pakartotinio užsikrėtimo šito viruso. Tai tikrai labai rekomenduoju, nesvarbu, kad pradėtas lytinis gyvenimas, neignoruoti šitų skiepų ir pasiskiepyti. Nes šiai dienai, būtent kalbant apie gimdos kaklelio vėžį, tai yra turbūt viena iš labiausiai apčiuopiamų galimybių savo padėti ir apsisaugoti. Ar tas skiepas yra tas, kur vieną kartą pasiskiepi ir gana visam gyvenimui, ar vis dėlto kažkada reikia pakartoti? Visų pirma, pats skiepas, jisai turėtų būti, jeigu yra skiepimas, ne to, kur ten skiepė 12-14 metų tas jaunas mergaitės, ten būna skiepė 2 kartus, o jau kai skiepėsi vyresnio amžiaus moteris, tai yra 3 skiepai per pusę metų. Tai kaip, pavyzdžiui, pasiskiepijam, aš žinau, šiandien, po 2 mėnesių, po 4 mėnesių, toks šitas algoritmas yra, bet pabaigus tą algoritmą 3 skiepų, tai dar šiai dienai mes nerevakcinuojam iš naujo. Tai yra kaip ir pasiskiepiai ir visam gyvenimui. Galbūt rekomendacijos ateityje keisys ir mes sulauksim po 5 metų kažkokių mokslinių tyrimų, kurie rodės, kad reikia vakcinos, kad pastiprinti tą imunitetą, bet šiai dienai mes pasiskiepijam tos 3 kartus ir po kol kas nieko daugiau, neskiepim. Ar tiesa, kad ir vyrai gali skiepytis? Aha, visiška tiesa, ir dabar netgi nuo praeitų metų tai įtraukta yra į berniukų skiepų kalendorių, jie irgi lygiai taip pat kaip mergaitės jau pradedami skiepyti, bet ir suaugę vyrai lygiai taip pat gali skiepytis, nes žmogus papilomas virusas, jisai plinta irgi lytiniu būdu tiek tarp vyrų, tiek tarp moterų, tai vyrų skiepytis irgi suaugusiem yra rekomenduojama. Greta, noriu Jums padėkoti už Jūsų laiką. Tikrai ačiū, kad atėjote. Na, o žiūrovom ačiū, kad žiūrėjote. Pasimatysime jau kitą savaitę. Iki.